Labas, sveiki sugrįžę į mano kanalą. Pagaliau grįžau iš atostogų ir pagaliau prisėdau filmuoti jums kitą naują video. Tai šiandien aš jums pasakosiu, tai bus antra dalis būtent apie pačią Amber ir Johnio teismą, nes jums ta visa byla, tas visas teismas sutrumpinimas žiauriai patiko, gaunu daug žinučių, taip pat ir komentaruose, tiek Instagrame ir tiek vis klausyt per mano atostogas, kada bus antra dalis, kada bus antra dalis. Tai pagaliau prisėdau ir filmuosiu tai šiandien. Kaip tik yra šiandien gegužės 9 diena, pirmadienis, tai būtent pasakosiu iki šitos dienos, kiek galėjau surinkti informacijos, tai būtent per savo atostogas vakarais, kai aš tik turėdavau daugiau biškį laisvo laiko, vis pasijungiu jų teismą, abiejų ir tą žiūriu, tai visą tą savaitę stengiuosi rinkti tokią informaciją ir dabar aš ją jums pristatysiu. Tai praeitam video aš pasakojau daugiausia viskas bus Johnio pusės, apie jo parodymus pačio, apie jo liudininkų parodymus, bet aš nepaminėjau, nes aš kaip tik buvau video anksčiau nufilmavus, kad kai Johnny's jau pats paliudijo, atėjo dar kiti jo liudininkai ir apie juos mums taip pat būtina pakalbėti. Tai viena iš jų buvo daktarė Corey, tai jinai man žiauriai patiko, manau ir jiem patiko, ypač tiem, kas palaiko Johnny pusę, arba galbūt net tie, kur nepalaiko nei vienos pusės. Jinai tikras kietas riešutėlis, tai kai jinai ten jau atsisėdo ir kai jos jau pradėjo Amber būtent advokatai klausinti visokių klausimų, jinai labai gerai pasirodė, nes jinai ypač pasitikėjo savim, jinai, kad ir kiek Amber advokatai stengiasi ją kažkaip nuvertint, ar galbūt sakyt, kad Johnio pusė vien dėl to, kad jūs kažkokius santykius turi draugiškus labiau, kad tau patinka labiau Johnny pusė negu pati Amber ir kad tu dabar meluoji, jie visai bandė kažką tokio padaryti ir taip pat jie teigia, kad sako, galbūt palaikai Johnny dėl to, kad jis tau moka atlyginimą ir panašiai. Vienu žodžiu, visai bandė ją prieš pačią žiūri nuvertinti, bet nemanau, kad jiem pasisekė, nes jinai žiauriai užtikrintai kalbėjo. Tai būtent įkelsiu kelis video, nes praeitam video stebuklai visus video leido man pasilikti, nei vienu neužblokavau, tai manau, tikiuosi šitą video irgi pamatysi daug skirtingų video, būtent kaip jie kalba, tada daug įdomiau iškart pasidarus, galima susidaryti visą vaizdą. Heard had the clearest code type was 3.6, but then she also had some other code types that were less significant. What characteristics are associated with a 3.6 code type? So a 3.6 code type, a lot of that anger is expressed in this code type. There can be actually a lot of cruelty, usually with people who are less powerful. Actually, when you see this code type, you want to, if you can, to follow up with subordinates, co-workers, people who may have observed their behavior more closely. The 3.6 code type is very concerned with their image, very attention-seeking, very prone to externalizing blame to a point where it's unclear whether they can even admit to themselves that they do have responsibility in certain areas. Lot of suppressed and denied anger, but the anger is very present, will explode out, and a lot of issues in their close relationships. Tai jinai, kai pradėjo pasakoti, jinai teigia, kad jinai su pačia Amber praleido 2 lygtais dienas skirtingas, jinai ten valandom sakė, kiek valandų praleido ir jinai su jie atliko daugybę testų ir jinai norėjo nustatyti, ar pati Amber galbūt serga kažkokia tam tikra liga ir ar jinai turi tą bent jau PTSD, kaip jinai teigia, po trauminį streso tą sindromą, nes Amber teigia, kad po būtent jo santykių su Johnny jinai pradėjo tą turėti visą šitą sutrikimą. Ir šita daktarė, kuri jinai iš karto bandė nustatyti, ar pati Amber tik apsimeta, ar jinai neapsimeta, ar jinai iš tikrųjų kažkuo serga. Ir galiausiai jinai pareiškė, kad jinai turi kelias ligas. Tai pirma liga, kad jinai turi tą histrioninį sutrikimą. Tai šitas būtent sutrikimas taip pat buvo užfiksuotas šitai Almai Bružaitei, kas aš galvoju irgi labai įdomu, nes kai jinai tik tai užsiminė apie jį, aš tai iškart ją prisiminiau Almą. Tai šita daktarė, kuri teigia, kad Amber turi būtent šitą patį sutrikimą. Ir taip pat jinai teigia, kad jinai dar turi tą borderline sutrikimą tą taip pat. How does Ms. Heard's code type fit in with your overall opinion as to personality disorders? Well,
this might be an appropriate time to describe a little bit about these personality disorders, because I think what you'll hear is that there's a lot of consistency there. So borderline personality disorder is a disorder of stability. It's instability, and it's instability in personal relationships, it's instability in their emotions, it's instability in their behavior, and it's instability in their sense of self and their identity. And that instability is really driven by this underlying terror of abandonment. So one of the key features also of this disorder, and all of it is like pistons of an engine kind of firing off and igniting one another. But when somebody is afraid of being abandoned by their partner or by anybody else in their environment, and they have this disorder, they'll make desperate attempts to prevent that from happening. And those desperate attempts could be physical aggression, it could be threatening, it could be harming themselves. Sorry, histrionic personality disorder is sort of a overly dramatic presentation. We call this impressionistic speech. So it tends to be very flowery. It uses a lot of descriptive words like magical, wonderful, and it can go on for quite some time, and yet it really lacks any substance. So at the end, you're left wondering what was just said or what the answer is to the actual question. So that occurred a number of times. And it also represented the quick shifts you'll see between emotions. So she would suddenly be one way, and then she would become very animated or very sad. And when people are displaying these emotions with this personality disorder, there's a sense of shallowness to it. People who are observing them will feel like it's almost play acting, and they might not be able to put their finger on it, but part of it is because of the rapidness with which the person can switch emotions, and also the lack of substance. They don't really refer to, I feel this way. Ir ant pačio galo pasakė, kad jinai vis dėlto neturi jokio potrauminio streso, ir kad jinai viską tik tai kaip ir feikina, ir kad jinai kaip ir sako, kad tam tikrus simptomus, kad jinai turi, bet jinai jų iš tikrųjų net neturi, ir kad jinai meluoja daugumą laiko. Ir kai jinai pradėjo šitą daktarį, kuri aiškint, ką būtent, kaip žmonės tokie būtent elgėsi su šitais dviejais sutrikimais, 100% Amber atitiko, bent jau man taip bent jau pasirodė. One of the primary things I learned was that she had a very sophisticated way of minimizing any personal problems. Some of the primary characteristics, and I'm going to try to condense 25 pages here, were essentially externalization of blame, tending to have a lot of inner hostility that is attempted to be controlled, a tendency to be very self-righteous, but to also deny that self-righteousness and to judge others critically against these sort of high standards for moral value, but also to deny doing that, essentially to claim that one is very non-judgmental and accepting, and yet very full of rage, really. And these aren't facts, but her scores essentially correlated, so they were consistent with other people who obtained these scores who have been shown through many, many, many studies to have these very specific traits. So externalization of blame, a lot of inner anger and hostility. Sometimes that anger among these groups with similar scores, these people might have that anger kind of explode out at times. They tend to be very passive-aggressive. They may be self-indulgent, very self-centered. They could use manipulation tactics to try to get their needs met, very needy of attention, acceptance, approval. They tend to distance people who are close to them. Initially, they may seem very charming. They're very socially sophisticated, actually. That was a major component on there. They have a capacity to kind of offer some of their faults, but in a way, but only the ones that people think of lightly and can all relate to. And so they can present as very fair and balanced, but in actuality, they really might
be very judgmental of others and unaware of problems in their behavior and their thinking. Ta vieta, kuri man buvo labai juokinga su ja, kad Amber advokatai vis prie jos bandė kabinėti su tais keksiukais. You brought muffins, you said, from your husband, right? You gave those to Ms. Heard, correct? And you asked him to pick up the muffins, correct? I asked him to pick up the muffins for me, yes. So why did your husband get the muffins for Amber Heard? He did not get the muffins for Amber Heard. May I clarify what occurred so that we can stop talking about the muffins? He brought the muffins back to the house. I brought them into the office. Ms. Heard and I enjoyed the muffins together. I think I made a comment to her along the lines like, we can thank my husband, my husband got these for us today, meaning he purchased the muffins. We are now enjoying them because. Ir apskritai šita pati daktarė, jinai sakė, kad jinai jau dirba beveik 15 metų iš viso, tai jinai tikrai žino, ką jinai daro, jinai tikrai nusimano apie įvairias ligas, jinai taip pat yra dalyvavusi ir teismo posėdžiuose kituose, ir dirbus su garsiais žmonėmis taip pat, ir su daugybė klientų yra jinai turėjus, tai jinai tikrai nusimano, manau, apie ką jinai kalba. Kita vertus, kita daktarė, kuri buvo pristatyta iš pačios Amber pusės, nes dabar jau pereisim prie pačios Amber pusės, nes liktis iš Johnio pusės, kaip ir daugiau labai tokių svarbių žmonių, kurie irgi, apie kuriuos aš dar nekalbėjau ir kurie būtent davė savo parodymus, lyg jau paminėjau visus. Went upstairs to the penthouse. I was informed by Amber that she got in a fight with Johnny last night. She threw his personal property over the balcony into the streets, 9th and Broadway. And when you say personal property, what are you referring to? His phone, wallet, credit cards, passports, everything that's in his wallet. Did Ms. Heard say anything else to you about this altercation? Nothing except they were fighting. So what did you do after Ms. Heard informed you that she had thrown Mr. Depp's personal property off the balcony? Formulated a plan with Norm from the office to use the Find My Phone app, hit the streets, and try to get lucky. Did you end up finding Mr. Depp's phone? Yes, I did. In Skid Row, probably 6 miles from the house. And who had the phone? A homeless gentleman, unhoused gentleman. I approached him about the phone. He was honest. He returned it. I gave him a reward for it. And what was the reward? $420, chicken tacos, chips, apples, Fiji water. So after finding Mr. Depp's phone, what did you do? I returned to the penthouse, showed the phone to Amber that I retrieved it. I left it in the CP for the evening security to return it to Mr. Depp. So after figuring out things with the phone, what happened next? What happened next is I walked Amber to the car. We got everybody in the car. She's on her way to Coachella. I went back to the penthouse to retrieve the dogs and the luggage. Were you also going to Coachella with Ms. Heard? Yes, I was. I was the transportation for Amber and her friends while she was at Coachella. And did you have any discussions with Ms. Heard on the way to Coachella that evening? We had a conversation pertaining to the surprise she left in the boss's bed prior to leaving the apartment. And when you refer to the surprise in the boss's bed, what are you referring to? The defecation. And what did Ms. Heard say about the defecation in Mr. Depp's bed? A horrible practical joke gone wrong. Mr. Jenkins, what observations did you make about Ms. Heard at Coachella in April 2016? She had no worries. She was there to whoop it up. It's her birthday. She's with her friends. And how often were you with her that weekend? Was with her every day. She went to the venue from the time that we interacted with the wallet incident, the night before at the party, all the way until Monday. We returned with the pets and the luggage. And did you observe anything about Ms. Heard's health that weekend? She got sick. Do you know She got sick at the venue second night. Do you know what caused Ms. Heard to be sick? She was eating the magic mushrooms and drinking red wine on an empty stomach.
And how do you know that she drank red wine and took magic mushrooms? I saw the room service, and I went to their room to collect them, to take them out that evening. So is that something? In the car. Excuse me. Is that something you witnessed? I witnessed it. Amber atėjo su savo būtent kita daktarė, kuri iškart man nepatiko, nežinau, aš kai pradėjau iš jos klausyti, jinai iškart man pasirodė kažkoks blogas žmogus, gal aš čia tik viena ir gal man tik taip vienai pasirodė, nežinau, nes, pavyzdžiui, daktarė Curry, jinai tokia labai, nežinau, kažkiek spinduliuojanti energija gera, bet šita kita daktarė Amber, iš Amber pusės, kurią pristatė, Ir dar pati Amber advokatė, kai jinai pristatė šitą savo jau liudininkę, jinai netgi suklydo vardą ir netą pasakė. Jinai pavadino ją Curry, nors jos vardas net netoks. Tai šita būtent aktorė, jinai teigė, kad Amber vis dėlto neturi nei to histrioninio sutrikimo, nei to kitos ligos ir kad jinai turi vis dėlto tą potrauminį streso sindromą ir jinai viską bandė skaityti iš savo užrašų, nors teismo metu negalima skaityti iš užrašų. Ir pačio Johnio šitie advokatai iš vien sakydavo, kad jinai ir vėl skaito, ir vis pertraukimas buvo ir pertraukimas, nes tiek teisėja jai pasako, kad tu negali skaityti nieko iš savo lapų, tu gali tiesiog užmest akį, prisimint galbūt, bet tu negali ištisai skaityti. Ir gal buvo dar 3 momentai, kada jinai iš vien tiesiog skaito taip. Ir tada šitie Johnio advokatai iš karto pamato, jie iškart kreipiasi į teisėją, teisėja tada vėl sako, kad negalima skaityti. Ir tada ar tu negali suprast, kad negalima skaityti, arba jinai tiesiog visiškai atėjo nepasiruošus ir neatsimini savo žodžių, kokius jai reikia sakyti, arba, nežinau, jai buvo surašytas kažkoks ten lapas, ar kas ten, nežinau, ką jinai ten turėjo, kad būtent kokius simptomus turėjo pati Amber tipo, nes čia jos komandos surašė tokius simptomus, nors iš tikrųjų jų neturėjo, arba tiesiog šitos daktarės labai bloga atmintis ir jinai visiškai neatsiminė, kaip jinai bendravo su pačia Amber ir koks jūsų buvo šitas pokalbis, bent jau. Nežinau, bet tiesiog šitą daktarį kažkaip pasirodė labai keista. And that's my next question here. What, if any, diagnoses did you make of personality disorders for Amber Heard based on your testing? I did not make a personality disorder of Ms. Heard. Why not? For a number of reasons. Number one, a personality disorder requires a pervasive pattern in a variety of contexts. 2 key words, pervasive pattern, variety of contexts. That means if her emotional instability, her affect dysregulation, or her fear of abandonment is only occurring in the relationship with Mr. Depp, and we don't have evidence of it before, and we don't have evidence of it after, it is not... All right. Do you want to approach? Kai atėjo ta pati cross-examination, kai jau pasirodė Johnny Depp advokatai ir pradėjo klausinėti šitos daktarės tokių klausimų, jie irgi bandė lygiai tą patį padaryti, kad galbūt tu jiems dirbi dėl to, kad už pinigus, nes jinai gauna, dabar tiksliai nepasakysiu, bet man atrodo 500 ar 700 už valandą, kad jinai dalyvauja šitam teisme ir duoda parodymus, jei Amber komanda moka. Ir sako, ypač jinai pati ta daktarė paminėjo, kad sako, Amber man teigia, kad Johnny's prieš ją smurtauja ir jinai vis bandė taip užsimint, kad tik tai moterys gali būti tos kaip ir aukos, kad vyrai negali būti aukos, jinai vis taip kartojo. Aš suprantu, kad didžioji dalis tikrai moterų yra aukų, bet aš manau, kad vyrai gali būti aukos lygiai taip pat. Tuomet atėjo eilė pačios Amber ir prieš visą šitą, kai jau tik tai paliudijo pati šitą daktarė, Amber komanda kažkodėl nusprendė, kad jie vis dėlto nenori siųsti Amber būtent ant to stendo, kad jinai neduotų jokių parodymų. Kodėl? Nežinau, jie taip tiksliai nepasakė, kad kodėl Amber nebenori eiti prie to stendo ir nenori įrodyti savo galbūt tiesos ar pasakyti savo žodžių. Ir jos komanda būtent prašė šitos teisėjus, kad būtų jai suteikta šitą kaip ir laisvė, kad vis dėlto nereikėtų jai tenais. Bet Johnio komanda, jo advokatai, jie tiesiog atsistojo ir tada pradėjo iškart viską sakyti, kad kodėl Amber turi eiti ir kodėl negali būti šita byla kaip ir atmesta, kad Amber privalo eiti ir duoti savo parodymus, nes jie žino, kad jinai tikrai kažkur suklys bekalbėdama ir jie žino, kad ypač bus kaip ta cross-examination, kad jie tikrai ją galės suvalgyti gyvą, kaip jie ten kažkaip įsireiškė.
Tai galiausiai buvo taip, kad vis dėlto šita teisėja pasakė, kad mes nepriimam Amber, to nenoriu eiti ir duoti tuos visus parodymus ir kad jinai vis tiek privalės eiti ir duoti tuos parodymus. Nors iš kitos pusės, jeigu jinai iš tikrųjų yra auka ir jinai jį bejėgi taip pat bando iš jo prisiteis 100 milijonų, jūs nepamirškite to, ne tik jisai bando iš jos prisiteis, bet jinai irgi, kad jisai pirmas iš jos prisiteis taip, nes jisai paskelbė kaip ją jau tą dabartinį šitą jau šmeižimų tą visą teismą, jisai iš jos bando prisiteis 50 milijonų, bet kai jinai tai sužinojo, jinai dabar iš jo nori 100 milijonų prisiteisti. Tai kodėl jinai, jeigu yra ta auka ir jeigu jinai turi daugybę įrodymų ir jinai yra įsitikinus, kad visi jie patikės, kodėl jinai norėtų tiesiog atšaukti visą šitą ir net nekovoti dėl tų 100 milijonų ir net neduoti savo parodymų. Galbūt dėl to, kad visi tie parodymai, kuriuos jinai sakė prieš tai, nebuvo tiesa ir galbūt dėl to, kad ką jinai parašė būtent tam laikraštį. Tai kai jos atėjo eilė vis dėlto duotos visus parodymus, čia nais ir šou prasidėjo. Kaip pirma diena atėjo ir aš kai pradėjau jos klausyti vakare, kai žiūrėjau šiek tiek pakartojimo arba žiūrėjau tas geriausias dalis, aš galvoju, negi nieks nesupranta, kad čia viskas yra žiauriai netikra. Galbūt man tik tai pasirodė, nežinau, galbūt jūs turite kitą nuomonę, bet jinai taip emocingai viską sako ir atrodo, jinai nori verkti, jinai tipo ir verkia ir viską, bet ne vienos ašaros jūs nebuvo. Kiek jinai rodė tuos savo parodymus, ne vienos ašaros jūs iš jos akių neiškrito. Pirma diena iš vis buvo žiauriai tragiška, jinai net atrodo, kad jinai kaip kažkokiam filme lyg vaidintų, nes jinai elgėsi tiesiog per daug jau. Jinai kaip pradeda pasakoti viską, jinai švien žiūri į tą žiūri ir jinai taip išvaizdžiai pasakoja viską, su tiek daug perdėtų emocijų, kurių net visiškai nereikia, jeigu tu nori tiesiog papasakoti istoriją. Ir jinai bandė parodyti, kad jinai yra ta auka, jinai taip, jos tas visas parodymai prasidėjo nuo to, kas jinai yra, kur jinai užaugo, kad jinai turi dukrytę 1 metų, kaip ir pats Johnny's pasakojo pirmą apie save, taip pat jinai papasakojo, kaip jie susipažino. Yes, it's Amber Heard. And what is your address? I live in Yucca Valley, California. And how old are you, Amber? I am 36. I just celebrated. Okay. And do you have a daughter? I do. She also celebrated her birthday recently. She's 1. Okay. And what is your profession? I am an actor, mostly. Okay. Now, why are you here? I am here because my ex-husband is suing me for an op-ed I wrote. And how do you feel about that? I struggle to have the words. I struggle to find the words to describe how painful this is. This is horrible for me to sit here for weeks and relive everything. Hear people that I knew, some well, some not. My ex-husband, with whom I shared a life. Speak about our lives in the way that they have. This is the most painful and difficult thing I've ever gone through. Kad koks geras gyvenimas jų buvo iš pradžių, bet iš pradžių, kad jinai jautėsi kaip ir tokia nelabai laiminga, nes Johnny nenorėjo jos viešai rodyti iš pradžių, o jinai norėjo, kad visi matytų juos viešai, o jis ją slėpė ir kad jinai jautėsi negerai dėl to, nes jinai norėjo tą Johnio žmona, o jis nenorėjo jos viešinti, bet jis teigė, kad jisai norėjo ją apsaugoti, nes jisai galvojo, kad visi žmonės ją užsipuls ir galvos, kad jinai išskyrė pačio Johnio šeimą, nors jau Johnny's ir Vanessa jau skirdinėjusi, tik tai jie skirdinėjusi tyliai. Ir tada jinai perėjo prie viso smurto, kaip būtent pats Johnny prieš ją smurtavo ir nežinau, gal kai kurios vietos ir yra teisios, ypač kaip jinai kalbėjo apie narkotikų jau vartojimą, apie alkoholio vartojimą.
kad manau, galbūt čionais ir buvo teisingai viskas ir tiesa, nes jinai netgi kaip būtent pasakoja šitus dalykus, jinai nelabai kaip ir galvoja, ką jis sakys, jinai tiesiog sako ir taip jau ramiau kalba. And he was telling me we're gonna conduct a cavity search, shall we? Like, just shoved his fingers inside me. I just stood there staring at the stupid light. I didn't know what to do. I just stood there. While he did that, he twisted his fingers around. I didn't say, like, stop or anything. I just... How I went to bed. I don't know how I slept. I don't know how we woke up. I don't remember having a conversation with him the next day. I don't remember talking to him about it or confronting him about it. I remember wanting it to be okay. I remember just wanting whatever fucking weird trip, whatever trip that was to end. Kai jinai pradėjo pasakot apie pirmus smurto požymius, nežinau, bent jau ta istorija, kai jinai sėdėjo ir kai jisai trenkė, ir kai jinai ant kilimo atsidūrė, ir jinai tiesiog pasakojo ne tai, kad jisai man trenkė, aš, tarkim, nukritau ir aš, nežinau, verkiau, ar tiesiog norėjau pabėgti ar kažką, jinai pasakojo su tiek daug detalių skirtingų, kurios net, kaip jinai ten reiškia, kad sako, aš po to atsiradau ant to purvino kilimo ir aš nesuprantu, kaip šitas kilimas pasidarė toks purvinas. Būtent po to, kai jisai trenkė, nors jei tau kažkas trenkė, bent jau man taip atrodytų, tu tikrai negalvotum apie tokias keistas detalės kaip kilimą ir kad koks jisai dabar purvinas, nes nežinau, gal man tik taip atrodo, bet manau, tu tikriausiai būtum išsigandus ir tada tiesiog galbūt norėtum trauktis nuo to žmogaus ir galvot, kad jisai mane trenktų dar kartelį, bet negalvotų apie kažkokias keistas detalės kaip kilimas. Didn't physically hurt me. I was just sitting there on this carpet, looking at the dirty carpet, wondering how I wound up on this carpet and why I never noticed that the carpet was so filthy before, and I just didn't know what else to do. I didn't know what to say. I didn't know how to react. I just sat there thinking, how much time do I have till I figure out what I need to do? Because, God, did he just hit me? No, I didn't want to leave him. I didn't want this to be the reality. I didn't want to have the man I was in love with. I know you don't come back from that. You know, I'm not dumb. I know you can't hit a woman. You can't hit a man. You can't hit anyone. You can't just hit somebody because I knew it was wrong, and I knew that I had to leave him. Tas įvykis, kurį jinai papasakojo, kad jisai trenkė, kai jinai buvo tarpdurį ir tenais jinai, man atrodo, susipainiojo net kalboj, nes dabar tik tokia ir net viral eina video, nes jinai ten sako, aš ėjau, tada Johnny man trenkė į veidą, aš apsisukau ir sakau, Johnny, tu man ką tik trenkėjai. Ir dėl to visas šitas tik tokas eina viral, nes jinai sakė, kad apsisuko, tai jeigu jinai ėjo tiesiai, jisai trenkė, bet jinai tada apsisuko, sako, ir jinai tada turėjo jam nugarą rodyti ir sakyti, kad tu man trenkėjai. Nors galbūt čia buvo tiesiog jos toks, nežinau, net netyčia suklydimas, o galbūt jinai turėjo manyti, kad jinai vos pasisuko, ne tai, kad apsisuko net. Pirma diena, sakau, jos tų parodymų buvo tiesiog. Ir ypač, kaip jos nuotaikos pasikeisdavo žiauriai, kaip aš, jinai pasakoja, jinai būna žiauriai įsijautus į tą savo visą vaidmenį, jinai verkė, su to musinėlė, tik veidą šluostosi, nosį pučia, ašaros ne vienos jai nėra, bet iš balso atrodo lyg, kad jinai žiauriai verktų. Bet kai tik Johnny komanda pasako, pavyzdžiui, hearsay arba kad not relevant, sako, kad tokius bando kreiptis į pačią teisėją ir kaip jau šiek tiek būna sustabdytas jos visas tas vaidumuo kalbėjimas, jinai tada iškart tokia. Ir atrodo, lyg jokių emocijų nėra. Ir jau kai jai leidžiama vėl kalbėti ir užduoda jos klausimą, jinai tada vėl pradeda verkti.
Bet be ašarų, aišku, tai nežinau. Pats Johnny šiuo metu, manau, jam irgi jau komanda liepė, kad tu nereaguok į ją visiškai, net ją visiškai net nežiūrėjo nei vieną kartą. Jis tiesiog sėdėjo, nulenkęs galvą, šiek tiek užsirašinėjo kažką tai, tiesiog žiūrėjo, nes tikriausiai jo komanda irgi liepė nežiūrėti ją, neduoti jokio dėmesio, nes yra žiūri prie pat ir jie stebi kiekvieną. Tiek Amber stebi, tiek stebi patį Johnny, kaip jie reaguoja. Ir jeigu jisai nors šiek tiek nusijuoktų iš jos, pavyzdžiui, ypač kaip jinai pradėjo ten savo visą tą vaidybą, kuri tikrai ir man net buvo juokinga. Ir aš galvoju, what? Aš galvoju, negali būti, kad man vienai atrodo, kad jinai čia taip vaidina žiauriai stipriai. Aš jau laukiau greičiau, kada pasibaigs ir kada aš galėsiu paskaityti kitų žmonių komentarus kažkokius. Tai dėl to, jeigu jis būtų nusijuokęs ar ką, aišku, jis neatrodytų gerai. Beje, pamiršau jums paminėti, kad pati Amber atleido visus savo PR tuos žmonės prieš tai ir dabar turi visiškai naują komandą, kurie rūpinasi jos būtent įvaizdžiu ir kaip jinai turėtų elgtis ir panašiai, kad jinai visiškai naują komandą pasisamdė. Nes jai labai nepatiko matyti, kad jinai susilaukė daug neigiamo dėmesio, nors jinai pati kalta. Nes mes girdėjom taip pat daugybę įrašų, kaip pats Johnny prieš visus šitus teismus, dar prieš daugiau metų, kai jisai su jie bandė tartis ir sakė, kad galimės kartu tiesiog parašyti laikraštį kažkam ir pasakyti, kad, nežinau, mes skiriamės taikiai, kad viskas gerai, nors nebuvo viskas gerai ir viskas, bet jinai pati to nenorėjo, jinai pati norėjo viską viešint, pati norėjo viską taip daryti, o dabar jinai pati jau liūdna. Kitas dalykas, su kokiu kitu smurtu, ką teigė, kad Johnny prieš ją naudojo, jinai pradėjo sakyti, kad jisai naudojo prieš ją seksualinį smurtą. Beje, kas keisčiausia, praeitam teisme, kai buvo, kuris, kaip jau sakiau, nebuvo tiesiogiai transliuojamas nieko, tam teisme jinai apie šitą seksualinį smurtą neužsiminė nei žodžiu ir čia nais tik tai dabar pasirodė šitas seksualinis smurtas. Tai jeigu jis prieš ją naudojo smurtą, kodėl jinai neužsiminė apie jį praeitam teisme, jeigu jinai būtų norėjus laimėti bylą, kodėl jinai pasako tik dabar. Tokias keistas detalės pradėjo pasakoti, kad jisai net su buteliu ten jai buvo įdėjęs ir darė. Ir taip pat ir su pirštais, ir tiesiog per daug keistai skamba man visas šitas jos pasakojimas. Jeigu iš tikrųjų tai buvo, tai nežinau, jisai tada tikrai monstras, bet kažkodėl nežinau, kaip jinai pasakoja, nežinau. Pasakoja jinai žiauriai kažkaip neįtikinamai. The next thing I remember, I always been over backwards on the bar, meaning my chest was up. I was staring at the blue lights and my chest was on this, my back was on the countertops and I thought he was punching me. I thought he was I'm sorry. I felt this pressure on my pubic bone. He thought he was punching me. I just saw his arm. I could feel his arm moving, and it looked like he was punching me. But I could just feel this pressure. It was like it kept hitting him. It didn't feel pain. It was just a pressure on my pubic bone. And kai bus ta cross-examination, manau, Johnny advokatai iškart jos paklaus būtent tai ir man žiauriai bus įdomu pamatyti, kaip jinai reaguos ir ar jinai išliks ypač tokia rami, kai jie pradės jos klausinėti, Johnny advokatai klausimų. Taip pat buvo pristatyti, tas Elon Musk jau buvo pristatytas ir iš Johnny pusės, dabar buvo dar atvestas ir James Franco, kitas aktorius, ir taip pat yra ir tas video, kai jinai atsiveda James tą Franco jų tą būtent penthouse, Johnny penthouse, nes jisai turėjo visą aukštą būtent savo. Ten jau yra, ir kad būtent po Johnny ir Amber vieno barnio, jinai atsivedė jį
ir buvo užfiksuota, kad jisai ateina į liftą ir kad jie vien šalia stovi ir kad jisai dar taip ant jos galvą pečių uždėjo. Ir jinai teigia pati Amber, kad mes tik draugai buvom, nors gal jie draugai tokie labai artimi ir taip liečia vienas kitą, nes mes tik tą lifto įrašą matėm, nors man neatrodė, kad jie būtų tik draugai. Taip pat ir su Elonu Musku irgi yra tas video, kur jie irgi lifte. Tai kitas dalykas, jeigu Johnny buvo toks smurtaujantis ir kaip jinai teigia, kad mes tik turėjom Barnį ir jinai dabar pasakyti kitą vaikiną, jeigu jis buvo toks smurtaujantis, aš manau, jinai tikrai žiauriai jo bijotų, kaip jinai ir teigia, ir jinai tikrai nepasikviestų kito vaikino į tą visą penthouse, aišku, jis didelis, viso to aukšto, bet jinai tikrai nepasikviestų jo, nes nežinotų, kad Johnny gali galbūt kameras pamatyti, ar jo asistentai gali pamatyti mane, ar jo apsauga gali mane pamatyti su kitu vyru, ir kad bus tik dar daugiau barrių ir dar daugiau smurto, bet jinai jau nebijojo, nes čia dar vienas tik įrodymas, kad jinai visiškai jau nebijojo ir kad jinai irgi jį apgaudinėjo tikrai. Kai atėjo taip pat antra diena, kai jinai davė savo parodymus, jinai jau ir susirišo plaukus, pakeitė šiek tiek savo įvaizdį. Ir ne tik įvaizdį, bet ir savo visą kalbėsiną jinai pakeitė. Jau šį kartą, man atrodo, jos advokatai ar jos ta nauja komanda visa PR, kažkas jais liepė elgtis ramiau ir nevaidinti taip netikrai, lyg žiūrėtum kažkokį netikrą filmą su netikrom emocijom, nes antroji dienoj jinai buvo kaip ir emocinga, again vėl 0 ašarų, bet jinai jau elgėsi ramiau, jinai nerodė tiek daug veido išraiškų, nes jinai taip darydavo veido išraiškas, kas žiauriai nenatūralu, nes normaliai žmogus kaip kalbis nejudina viso savo veido iš kiekvieno sakinio. Todėl jinai elgėsi daug ramiau ir man atrodo jos komanda jai taip jau liepė, ar jinai galbūt pati video pasižiūrėjo ir pamatė, kaip žmonės reaguoja, nežinau. Tai po kol kas jinai davė šitus parodymus. Pull up 272, guys, watch please. real close. Amber Heard literally stops, notices the cameraman, and pauses for a crying photo that is not a glitch. And after you... Crazy parodymus. Pusė, bent jau interneto žmonių netiki, ką jinai sako, aš ypač apie tą seksualinį smurtą netikiu, ypač kai dabar atėjo jos ta asistentė ir pasakė, kad jinai papasakojo šitą istoriją ir kad, kaip jau sakiau, kad jinai turėjo būtų užsiminus apie šitą smurtą daug anksčiau, prieš tai praeituose tuose teismuose, bet jinai net neužsiminė, tik tai dabar, kai jinai sužinojo, kad Johnny padavė ją į teismą, tik tada šitie kaltinimai pasirodė, tai... Antrą kartą turiu kai padavė teismą, nežinau. Visas šitas tiesiog labai darosi kuo toliau, tuo įdomiau ir įdomiau. The divorce settlement, you got $7 million. People were saying this is all about the money, but then you did something that twisted that whole argument. What did you do with that money? $7 million in total was donated to, I split it between the ACLU and Children's Hospital of Los Angeles. Sitting here today, do you know how much money Ms. Heard has actually donated to the ACLU, actually remitted to the ACLU? That would be $350,000 paid directly. How much has been paid indirectly and credited to Ms. Heard? There was $100,000, which was a check from Johnny Depp. There was a $500,000 payment from a donor-advised fund at Vanguard. And then there was a $350,000 payment that appears to be from a donor-advised fund at Fidelity, making it total 1.3 is the amount. The $100,000 payment, we received a check from Johnny Depp's representatives, and it was said to be a payment in connection with, on behalf of Amber Heard. She confirmed that. When we initially had contact with Amber Heard in 2016, she indicated her desire to pay $3.5 million to the ACLU. So it's fair to say that she has not donated $3.5 million as of today to the ACLU, true? True. Pats Johnny, aišku, tikrai nebuvo angelėlis, nes aš tikrai jo neteisinu, nes mes matėm ir jo žinutės, kaip jisai rašo, bet žinutės neįrodo, kad jisai buvo smurtaujantis.
galbūt jisai žodžiais ir galėjo būti smurtaujantis psichologiškai, bet nemanau, kad jis fiziškai galėjo prieš ją smurtauti, ar bent jau seksuališkai, nežinau, galbūt čia tik man nuomonė tai. You have done nothing but over the last 2 days but tell me that your movie parties were more important, including the night before last. When I said to you the same thing, stay. And today you apologized, said I love you, I'm so sorry. And then today it takes you 2 seconds. It takes you 20 seconds at most to go, fuck that, I hate you, I don't want to be with you, goodbye, I'm leaving, I'm running away. But I'm not running, I'm walking away. Then if you don't want to be with me in life, then you need to actually do it. You need to actually take off your ring and forget that 5 hours ago you said the opposite. Otherwise, you can't keep throwing that around. You can't keep saying to me that this is something you care about. Is that what it's worth to you? You, from all this bitching, from all these rules, all these... Rules? Because I asked you to stay? Because I asked you to stay. No, because you're fucking What was it when you asked me to stay? You're a pain in the ass. What was it when you asked me to stay? I can't stand it, no. What was it when you asked me to stay? In Australia, you said you promised me not to leave. You said you promised me not to leave. What did I do? I thought you would change. What did I do? Not change. What did I do? Did I stay or did I leave? You changed. Did I stay or did I leave? You stayed and you didn't change and you were a fucking pain in the ass and you were a cunt. So I stayed. And I've been a cunt ever since, which is why you told me about every other day how you couldn't imagine your life without me, including today. So, which guy, does that seem normal to you? Does that seem normal to you? You told me tonight that you couldn't imagine your life without me, and now you're throwing your ring on the ground. Does that seem normal? Let's have you tell me. That seems sober? You seem normal? The definition of normal, you. Tai būtent dabar bus pertrauka, nes jie, aš kaip tik dabar skaitau, kad dabar jie pasiims pertrauką ir tik tai sugrįž 16 dieną gegužės, tai tada jau kai jie sugrįž ir kai jinai toliau duos savo parodymus pati Amber ir tikriausiai jinai atsives savo daugiau kitų liudintojų ar nežinau kažkokių kitų žmonių, tai tada padarysiu dar 3 dalį, o dabar jau manau užbaigsiu. Ir pamiršau paminėti, kad vienam iš savo, kaip jinai kalbėjo ir davė parodymus, jinai užsiminė apie Kate Moss ir laiptus, nes jinai teigia, kad jinai iš kažkur išgirdo, čia jinai teigia tam ir praeitam savo teisme, kad jinai iš kažkur išgirdo, kad Johnny Depp buvo nustumęs nuo laiptų Kate Moss, nors jinai viešai buvo atėjus ir pasakius, kad niekada to nebuvo įvykę ir kad net ne jinai jai pasakė, bet kažkas kitas, kad jai pasakė. Ir jinai irgi būtent duodama savo parodymus, jinai kažkaip tik užsiminė keliais žodžiais, kad jinai sako Kate Moss, ir aš kad prisiminiau Kate Moss ir laiptus, ir aš tada įsigandau, kad jis nustums mano sesę, ir aš tada trenkiau jam, ir tada, kai jinai pasakė būtent Kate Moss vardą, tiek jos advokatė iškart matėsi vizualiai iš veido, kad net taip susičiapė ir tada nusišypsojo ir pradėjo linksėti galvą, kad galvoja, o dieve, kam tu ją paminėjai. Pačio Johnny advokatai iškart tai parodė, kad yes, ir jie pradėjo atsisuko jo advokatas į kitą advokatę ir apsidžiaugė, pat Johnny irgi pradėjo šypsotis, nes man atrodo, kad dabar jie turi šansą pasikvies būtent Kate Moss į teismą ir kad jinai gali duoti parodymus, nes pati Amber ją paminėjau, jeigu jau paminimas žmogus yra, tai reiškia, kad tu gali jį pasikviesti ir jis bus liudys. O jie žino, Johnny komanda, kad Kate Moss, jinai paneigs visus šitus, nežinau, ar tai buvo tiesa ar netiesa, kad jisai nustumė nuo laiptų, bet galbūt mes pamatysim Kate Moss teisme ir galbūt jinai irgi duos savo parodymus kažkas, o galbūt ir ne. Ir galiausiai taip pat pati teisėja pasakė, kiek valandų kiekviena pusė turi. Tai man atrodo, jeigu gerai pamenu, viena pusė turi 24 valandas, man atrodo, Amber pusė, o kita Johnny pusė, man atrodo, turi 26 valandas, jeigu gerai atsimenu. Ir kad advokatė pasakė taip, kad jie, nes
jeigu išnaudosi visas šitas valandas ir nebūsi pristačius dar kažkokio nors 1 ar 2 savo liudininkų, kad viskas, byla čia ir užsidarys ir kad sako, nesvarbu, kad tau liudininkas bus pasakęs tik pusę savo kalbos, jeigu tavo minutės pasibaigė, jaus ir pasibaigė. Tai, kad jinai paragino, kad netęst šito teismo laiko ir kad viską apsiskaičiuot, ar visi liudininkai spės pakalbėti. Tai labai bus įdomu šitas teismas, tiesiog kaip koks serialas jau dabar virto. Task of dash, that was never my task to determine. Can I say what that means? No, and then the question is, so is it fair to say that you have never arrived at an opinion that, quote, you didn't know what could cause damage to Mr. Depp's hand while you were there on March 8th, correct? Dr. Kipper told me he sustained an injury on one of his fingers. Rejection, hearsay. Wait, you asked the question. Next question. Okay, he said he sustained an injury to his finger. Yes. And it was only the second doctor who actually told me what he was. Your Honor, hearsay? I haven't finished my sentence. How do you know? I'll overrule for the moment. Go ahead. Tai parašykite į komentarą savo nuomonę, kurį jūs palaikot, ar jūs tikit Amber, ar jūs tikit Johnny, ar jūs netikit nei vienu, ar galvojat, kad jie abudu meluoja, ir kad jie abudu tiesiog vienas kitam buvo toksiški, ir kad tiek jinai prieš jį smurtavo, tiek jisai atgal prieš ją smurtavo, ar, nežinau, iš vis smurto nebuvo, ir jie abudu dabar, nežinau, tiesiog parašykit savo nuomonės. Kai bus, sakau, jie jau sugrįš atgal iš tos pertraukos ilgos, aš padarysiu 3 dalį. Tai tuomet nepamirškit paspausti like mygtuko, pasidalinkit šito video su savo draugais ir susitiksim kitą mano videoje. Bye!